Sveiki, aš esu Deimantė ir šiandien, kaip jau supratote iš video pavadinimo, pirksim. O pirksim ne iš bet kur, o iš lietuviško TikToko laivų. Aš šiaip esu pirkėja, bet iš TikToko laivų dar neteko pirkti. Aš turbūt niekada net nesu rašius į TikToko chatą nieko, nes man ten biškai būna gėda, net kai nueini į TikToko laivą ir parašo, kad tu join tą laivą, man nesmagu. Laivas. Nemalonu, kai rašo, kad join. Turim guminukus! Labas, e-shop Sweet Pop LT guminukas 100 gramų. Aš nelabai suprantu, ar čia galima pirkti per patį laivą, ar aš turiu būtinai į tą jų e-shopą. Esu mačius, kad užsienį tai gali tiesiog per TikTok marketą pirkti, bet aš nežinau, ar pas mus yra tokia funkcija. Ir šitą TikToko laivą žiūri 302 žmonės, kaip moteris tiesiog pakuoja guminukus. O čia legalu yra? Parašysiu. Gerai? Ar galima pirkti per žinutes, ar tik per web? Tik tais per elektroninę parduotuvę galit nusipirkti. Bet man atsakė. Gerai. Sweet Pop LT. Arbūzai guminukai. Imau, jo? Imau. Kodėl jie pardavinėja auskarus? Gerai, kolą noriu. Aš taip noriu pamatyti, kaip sudėstos visus guminukus į tą bliūdą. Čia bus mano nauja vieta šopintis. Nes aš kol neišdrįsiu vieną kartą, aš neišdrįsiu niekada, bet aš jau išdrįsau. Taip, Greta, Jūratė, Gabija prašokam ir dar mes turim dar vieną Jūratę jūsų užsakymą. Jūratėlė. O tai jinai daro laivą, gauna pinigus už šitus guminukus ir jai dar rožytę siunčia. Gerai, Deimantė. Jau galim. Deimantė. Deimantė! Tokie dideli. Aš negalvoju, kad jie tokie dideli. O Dieve, čia valgysim metus, man atrodo. Koks maišas didelis guminukų. Deimantė. Ačiū, kas kaip parodyti, nežinau. Ok, turim guminukus. Šiaip sunki tokia siunta. Su šita siunta turėjau tik tai vieną problemą, kad kažkaip nepraėjo mano pavedimas. Bet čia turbūt jau buvo mano banko problema. O šiaip visa kita tai buvo good. Ir atėjo labai greitai. Oh my god. Pažiūrėk. Kiek guminukų yra? Čia bus man debetas. Turim rainbow guminukai. Ir dar tiek guminukų. Šiaip žiauriai patinka. Pirkčiau antrą kartą, net neragavus. Galioja iki kitų metų. Ramybė. Ragaujam. Tikrai barškytės labai geros. Ir man atrodo, kad šis pirkinys buvo toks tikras TikToko laivo pirkimas, nes aš kai nusipirkau šitus guminukus, aš galėjau žiūrėti, kai jos įdeda. Visų kitų dalykų aš nemačiau, kaip pakavo. Gerai, skrolinam toliau. Tikiuosi, kad dar dirbs parduotuvės. Bet jau biškai vėlu parduotuvė. Radau. Kaip čia dabar pirkti? L dydžio violetinė. Kaina 2 eurai, rašome violetinė. Kaina 2 eurai, rašome violetinė. Reikia įsigyti šio laivo metu, ar ne, kažką įsigijate ir parašykit man į TikToką, va dabar iš kurio darau laivą. Tai čia toks kaip vintadas, bet senoji versija, kai reikia viską susirašyti, kur ką išsiųsti ir dar kalbėti su ją labai daug. Labai ilgai visi jie kalba. Aš norėčiau biškai, kad greičiau būtų. Jie čia labai daug kalba apie tepinimus, apie šerinimus, apie dovanas. Parodė vieną drabužį per 5 minutės. Aš būčiau jau visą Zarą apėjus. Gerai, keliaujam. Toliau einam. Kitas drabužis. Žiūrim. O Dieve, dabar žiūriu, kiek kiekviena mergina paspaudė tepą. 9000. Einas. Nelabai gražus sijonas, bet tik 3 eurai. Tik 3 eurai, o kainavo 8. Aš Perku. Parašiau ką tik sijoną gėlėtą. Gerai, perku. Ar galima? Mane kažkas papinino. dar yra gėlėtas sijonas SM. Tuoj. Yra. Yra. Ar apie šį? Yra! Perku. O tie susijungia dabar su Kristina kažkokia. Taip, girdžiu, viskas gerai. Tie, kodėl jie taip ilgai? Jūs dabar rodykit toliau drabužis, aš užsimūtinu ir merginos tapinam. Užsimūtin, neatsimūtin. Užsimūtin greičiau, Jėzau, kalba. Gėlėtas sijonas. Parašiau. Gerai, viskas. Sijoną. Čia tiesiog tai pasitaikė. Toks pat. Nelygaus kirpimo. Kaip man tinka? Gal jeigu sustailinčiau labiau, dydis atitinka, tai kaip ir good. Aš esu Pinterest'e mačius, kai su tokiais gėlėtais sijonais labai gražiai moka apsirengti. O yra čia iš kažkokio factory shop prices ir kainavo 8 poundus. Kažkada kainavo 8, dabar 8. Komentaruose parašykit, kuris daiktas jums labiausiai patiko, palikit savo Instagramo niką ir galbūt aš jums padovanosiu kokį nors daikčiuką iš šitų visų pirkinių. Turime kitą brandą. Čia brandiniai rūbai. O Dieve, čia išleisim turbūt daugiau pinigų. Vyksta
Pirkimai. Blue Marine. Blue Marine skaito. Vėl mane pasinino. Jis pažiūrėjo į chatą ir pasinino. Šitą video idėją gavau iš vienos youtuberės amerikietės, kuri irgi pirko per laivą visokius daiktus, bet su ja visi taip gražiai ir draugiškai bendravo ir viską atsakinėjo. O čia mane tiesiog sinina. Prašau atsakykit. Raimai? Vėl pasinino, antrą kartą. Gal čia yra kokie užkoduoti žodžiai, kurių negalima sakyti per laivą, nes blokuos. Akinukus, Simona, priminė, šaunu. Nedaug ten jų yra. Parašė akinukus, iš karto atsakė, man neatsako nieko. Nu, Naiko turiu viršų esą. Tai aš noriu esą tokio Naiko džemperio. Kaip man nusipirkti, jis mane atsako. 45 pinigai. Gerai, kaip nupirkti? Loreta toks yra. Man nupirkčiau broliui džemperį. Noriu Nike džemperio. O Dieve, kodėl mane ignoruoja, mane jau erzina. Aš esu pikta nuoširdžiai. Dar kartą rašau Nike, pilkas. Aš noriu, kad man atsakytų. Nes mane 3 kart praignoravo. Nu, aš jau noriu pirkti, jis toliau rodo tas timpas. Ta Loreta net nepirks. Aš pirksiu. Čia išleisiu turbūt daugiau pinigų. Labas, Audra. Jis mane vėl praignoravo. Audra. Gerai, vyriškas, Nike megztukas. Prašau. Va, Livija parašė, aš klausiu, ar turit Nike vyr megztinį. Aš klausiu, kiti žmonės mato, o mane ignoruoja. Aš nesuprantu, kodėl šitas vyras mane ignoruoja. Ar jisai turi kažką prieš mane? Jeigu daugiau pageidavimų nėra, einam prie batų, tai pirmas sportinuko, ne? Nu tai gerai, šitą vyrą nafį. Man aišku, jau limitas TikTok'o. Ignore limit. Žiauriai įdomu, ką nusipirksim vėl. Ok, turim. Rankinukas. Bet labai negraži tašė. Aš tikrai nenaudosiu. Aš nežinau, ar sijoną tą naudosiu, bet aš manau, kad jį įmanoma priderinti. Šitos kuprinės neįmanoma priderinti. Ką turėsim toliau? Nes kuprinės nelabai nori. Pardavinė ir per Vinted, ir per laivą. Čia gal ir verslas geras. Aš manau, kad reiktų pradėti ir man kurti. Ok, turim tašių, tašytės, bet žiauriai įdomu. Iš TikToko laivų tašės aš neturiu. Dabar yra juoda ar balta pasirinkimas. 25 eurai. 25. Gerai, parašiau. Visada stresas, bet dabar biškelį mažiau jau. Kaip tau? Toks stiliovas. Brendas yra Nataša. Etiketė yra parašyta kinietiška. Negalima tiesiog buvo per AliExpress'ą, pavyzdžiui, nusipirkti tokios tašės. Yra dar ilgas strepas. Su siuntimu kainavo 28 eurai. Biški daug. Aš tašyčių šiaip daug turiu, tai jeigu gal jūs norėtumėte šitos tašytės, primenu, galite parašyti komentarą, palikti savo Instagramo niką, parašykit, kad norit baltos tašės ir aš jums tiesiog padovanosiu ją. Arba bet kokį kitą dalyką, kokį pamatėt. Guminukų vienų netidariau, 3 guminukus galiu padovanoti. Pažiūrėjau, yra AliExpress'e. Fotkinu. Šiaip tokios pačios tai nėra. Googlinu. Nataša Beck. Yra kažkokia panaši, ne? Tokia pati ar ne? Tokia pat, nu gerai. Kainuoja 13 900 FT. Motis FT. Tram 4 eurai? Čia dylas visiškas gaunas. Turim kvepalus. Kas čia yra? Ir jinai per laivą tiesiai rašo adresą. Ai ne, gal tik vardą. Va, paklausė kažkokią vaivą, ką parduoda. Man irgi įdomu. 2 dieniniai kremai ir langų valiklį, kremą, kvepalus. Sakai, ar pardavimai vyksta tik L parduotuvėje ar ir per laivą? Praeitą kartą mane labai ignoravo tas vyras, mane tiesiog užkniso jisai. Ar įdomu, ar čia neignoruos manęs? labukas pajadaitė, ar pardavimai vyksta tik elektroninėje parduotuvėje ar ir per laivą? Visur. Kur tik sugalvojat. Ir elektroninėje parduotuvėje galite pardavinėti, ir live transliacijoje galite pardavinėti, ir turgelėje atsiustojus galite pardavinėti. Kur jau tik tai sugalvojat, ten galite pardavinėti. Čia yra jūsų pasirinkimas. Arba aš atsiųsiu jums tiesiog katalogą pavartyti. Kas čia per piramidinis skemas? Ir katalogą atsiūs, parašyk man Facebooką. Nu, ir per ją pigiau yra negu pirkti per website. Kas čia per skemas? Gerai, aš noriu šitą kremuko, tikiuosi, kad dalyvauju kažkokiam skeme. Tikiuosi, kad jis nekainuos 100 eurų. Gerai, aš jai parašiau, tai tikėkimės, kad jinai man ir parduos jį. Aš šiaip su šitais TikToko pirkiniais tai turėjau, problemų.
Aš 2 prekes pirkau 2 valandas, o kitą dieną per 20 minučių nupirkau 3 prekes. Tai niekada nežinai, kiek laiko tu užtruksi, kad gautum kažką, ką tu nori. Nes vieni pirkėjai net pasirodo nekreipia į mane, ką aš jiems sakau. Čia nais yra turbūt pats brangiausias kremas, kokį aš turiu savo kosmetiniai. Kainavo Tram 6 gal eurai. Mano šiaip kremas kainuoja 5. Tai čia buvo over the budget. Aš net nežinau, ar jisai geras. Nežiūrėjau nei ingredientų nieko ir pardavinėjau jį tik tos pardavėjus iš piramidžių skemų, kur aš taip galvau, kad taip yra. Gerai, kremas vadinasi Lamainikiu. Toks. Tram 6 eurai. Pakuotė neatrodo labai jau didelė. Mano kremas už 5 eurus atrodo turi daugiau mililitrų. 97,5% natūralūs ingredientai. Made in Europe. Aš noriu pagooglint, ar čia geras produktas. Night cream. Aš nerandu normalių atsiliepimų apie būtent šitą kremą, bet jie pardavinėja dar ir kažkokius elektroninius devices ir apie juos yra labai blogi atsiliepimai. I don't know. Šiaip Tram 6 eurai tai žiauriai daug už kremą man. Miškis mirda. Gal jisai labai gerai veikia, gal jisai labai gerai yra tavo veidui. Aš įdėsiu ingredientus į ChatGPT, tegul pasako, kas yra blogai. ChatGPT sako, kad yra gera formulė šito kremo, tai aš juo labai pasitikiu. Mano labai geras draugas ChatGPT, aš visko jo klausinėjau savo gyvenime. Bet aš turėjau problemų būtent su šita pardavėja. Aš jai pervedžiau pinigus, laukiau savo siuntos. Negavau gal 2 savaitės. Aš jai rašau, labas, kur yra šita siunta? Jinai man rašo, labas, labai gerai, kad parašiai, mano buvo pasimetus tavo žinutę ir nežinau, kur tau išsiųs. Tai kaip ir nieko tokio, nieko blogo, bet tada jau geriau tiesiog nusipirk per Intiką, nes Intikė nelabai pasimes tavo žinutę, tai nežinau, ar čia gerai pirkti tai per laivą. Paskutinis dalykas, ką pirksim. Eik pasigyti, psichuškai. Gerai, gal nepirksim iš šiandien. Žvakės. Šitas visai domina. Palaikinčiau. Čia žvakės, tikiuosi, nes liepsnelė vadinasi. Kokia kaina? Kainos įvairios, nuo 3, turiu ir po 2 eurus, ir po 10 eurų, ir po 8, ir po 7, kokio žiūrint jūs norite. O čia jos deklaruoja mokesčius, kad pardavinėja per TikToko laivus. Man čia realiai kaip kaziuko mugė. Man tai gerai, perkam zuikutį, 10 eurų kainuoja. Man tinka. Gerai. Stiklas dūžta. Rankų darbo žvakės iš liepsnelė. Labai skaniai kvepia. Aš jau pasisakiau tik vieną žvakę, bet liepsnelė man sakė, kad padovanos dar vieną. Tai labai ačiū jai. Sudužo. Oh my god. Oh no. Oh no. Žiauriai gaila. Pažiūrėk, šiaip tai žiauriai gražu. Tenais yra tiršiukas. Gėlytės ir drugėlės. Dovana. Tai gal dovana nesudužo. Dovana nesudužo. Būčiau labai gerai įvertinus, bet žiauriai gaila, kad sudužo. Mano paskutiniai apmąstymai yra, kad aš daugiau turbūt niekada nepirkčiau iš TikToko laivų. Apart guminukų. Guminukus buvo žiauriai smagu žiūrėti, kai dėjo. Ir kai pasakė, kad mano vardas jau ateina tuoj, reikės tu 3 eilėj. Tai guminukai, man atrodo, buvo vieni tokių labiau išskirtinių TikToko laivų, nes daugumai buvo tiesiog rūbai ir rodo nuo kabyklos. Aš turiu tokį, 3 eurai. Tos 3 eurų. Ir šitas buvo toks labiau tave integruojantis į tą patį laivą. Tai jau geriau man nuvaryti į parduotuvę ar į Intikų tiesiog apsipirkti. Ir nereikės su niekuo bendrauti. Ačiū, kad žiūrėjot. Pakomentuokit, kuris daiktas jums labiausiai patiko. Parašykit savo Instagramo niką. Ir galbūt aš jums padovanosiu kokį nors iš šių daiktų. Bye! Gas.